dar vienas pokalbis jūsų dėmesį. Mūsų studijoje svečias iš Niujorko Shmuelis Tatzas, kineziterapeutas. Labas rytas. Mūsų studijoje jūs pristatote naują knygą Kūno derinimas, malonus gyvenimas be vaistų. Pone Shmueli, tarp jūsų pacientų tikrai yra žinomi žmonės, intelektualai, muzikai, taip pat sportininkai, prima balerinos. Ar garsenybės įnoringi pacientai, ar kaip tik labai paklusnus? Nelengva, nes jeigu jisai žymus, jeigu jisai turtingas, jisai žino viską, žino ir viską supranta. Bet aš jiems sakau, atsiprašau, bet tavo kaulai ir raumenys tokie patys, kaip tas išėjo dabar banko darbuotojas arba tu šokėja. Nesvarbu, tu šokėjas ar muzikantas, ar tu milijonierius, tavo tos pačios problemos. Mūsų studijoje šįryt atsineštos tam tikros priemonės, tai norėčiau jūs išnaudoti ir pasinaudoti progą, kad jūs parodytumėt, ką jūsų kiekviena galima padaryti, kad patartumėme mūsų žiūrovams. Pirmiausia, reikia žinoti čia, kad aš išvažiavau iš Lietuvos, nebuvo tokios specialybės kineziterapija. Ir aš mokiausi ją Izraelyje, o po to Amerikoje dar kartą. Suprasti, kad kineziterapija, kuri dabar labai populiari Lietuvoje, pirmas dalykas, kineziterapeutas dirba rankomis. Su kiekvienu ligoniu maždaug turi dirbti pusę valandos rankomis, vadina manualinė terapija. Po to labai svarbu, kad kineziterapeutas naudoja elektroniką. Mes šiandien turime kompiuterius turime, bet tas pats mes turime visokius prietaisus daryti elektroprocedūras. Ir galų gale mums reikia mokyti mūsų ligonius pacientus, kaip daryti pratimus. Pratimus galima daryti namuose. Iš pradžių malonu, kada kineziterapeutas pamoko, paaiškina, bet pagrindas juos daryti namuose. Lazda, tai čia jinai reikalinga nuo 20 metų žmogui lygi 90 metų žmogų. Lazda, mes turime priprasti prie lazdos jau jaunystėje. Pirmus pratimus su lazda aš išmokau pas Karolį Dineiką, kuris rodė, kaip svarbu daryti su lazda pratimus. Lazda yra jau, gali būti trečia koja. Paprasčiausias pratimas, kada žiūrite televizorių, jeigu prisėda ir balansuoti su lazda. Žiūrėkite, kaip gerai, aš dabar sėdžiu ir visas mano kūnas tiesus, aš pusiausvyra, paprasčiausias pratimas. Arba sėdžiu ir aš suku riešus. O kam nereikalingi riešai, jeigu tu bankė dirbi ir tu skaičiuoji visą laiką litus, žiūrėkite, koks geras pratimas. Jeigu žaidžiu tenisą, ar ruošiuosi žaisis tenisą eiti po iš ryto, aš darau apšilimą savo alkūnėje. Jeigu man trupučiu ką nugarą skauda, žiūrėkite, kaip gerai, aš galiu patemti nugarą. Tai lazda šita nuo 20 metų lygi 120 metų turi būti mūsų rankos pasiekimo atstumė. Mes jau taip pabundame, tai kaip būtų gerai, aš taip darau, kad pirmiausia į naujagimo poziciją mes einame, kilėjame, susiliečiame trupučiuką ir pradedame judintis. Mes iš karto sąmoningai, nes vaikai jie judinasi nesąmoningai. Mums reikia judėti sąmoningai, nes visos tos aplinkos, kurios mes gyvename, mes daugiau traukiamės ir gyvenimas, ir laikas. Reiškia, mums reikia iš smegenų bandyti judinti kūną. Ir vat pradame judėti, po to jau atsisėdame, niekuomet neatsistokime greitai, lėtai atsistoti iš lovos, trupučiuką pasitemti, pajudinti trupučiuką kojas. Ir po to, kada mes jau einame į tualetą, kada mes prausimės specialiai rankšluostį, visuomet kaip svarbu, kad jau su tuo rankšluostį, sakysim, net ir kaklą, neskubėti šluostytis, jokiai būdina lėtai. Žiūrėkit, pasažuoti sprandą, kas gali būti geriau, o taip pasažuoti sprandą, po to visą nugarą
trinti, neskubėti. Ir čia pas jūs yra, niekur pasaulyje nėra tokių širščių rankų. Aš visuomet atsivežu, kaip atvažiuoju. Tai čia jau geriausias masažas, kuris gali būti paprasčiausia, rankas trinti, neskubėti. Tai neturi būti rankų valymas, tai turi būti rankų masažas. Kiekvieną pirštą negali būti geriau su rankšluosčiu žaisti. Po to, kada dantis valai, tai čia turi būti irgi toks įpratimas, kad niekuomet su ranka nejudinti, kaip mes kažkaip pripratę, o laikyti šepetuką ir galvą sukinėti, kaklą sukinėti ir sukinėti, po to pakeisti rankas. Nes jeigu aš su dešinė ranka į kairę ir atvirkščiai ir sukinėti. Ir tas geriausias pratimas, kuris yra kaklui. Po to, jeigu mes skutamėsi, visuomet aš skutuosi ir judinti klubus. Ar jūs darote tikriausiai gražinatės iš ryto prieš programą, jeigu jums reikia jo makijažą, tai reiškia tų pačių metų jums reikia daryti makijažą ir išmokti judinti klubus, judinti kojas. Visuomet judėti tik taip kaip vaikai. Čia natūralu judėti, bet mes į pirmą klasę, kaip jau einame, mums sako, sėdėk, nejudėk. Daryk tą. Ir mes prarandame tuos natūralius, įgimtus, gerus pobūdžius, kuriuos mes turime. Kalbant apie pačią fizinę veiklą, neretai miestuose gyvenantys žmonės, jie skundžiasi to trūkumu fizinės veiklos, tada eina į sporto klubus, sportuoja, bėga pusmaratonius, maratonus, per trumpą laiką tam pasiruošia. Kokia jūsų nuomonė apie tokius? Mano nuomonė, kad nereikia važiuoti į darbą, o reikia eiti arba su dviračiu. Ir žiūrėjau, dabar Lietuvoje yra keliai labai gražus, švarus ir su dviračiu važiuoti į darbą su dviračiu. Aš neskaičiau, kažkas jau parduoda tokius namus, kad ten specialiai namai, kur padėti dviračius ir panašiai. Vienas dalykas, antras dalykas, buvo toks profesorius Kaunė Kapanavičius, su kuriuo man teko dirbti Jeruzalėje. Jis specialiai statydavo savo mašiną, važiuodavo, jis statydavo mašiną labai toli nuo ligoninės, kad pusę valandos eiti. Kodėl mes turime atvažiuoti statyti mašiną prie mūsų darbo vietos, kažkur toliau ir kad praeiti būtų. Ponia Samueli, koks būtų jūsų geros savijautos ir geros būklės receptas? Kiek sau to laiko skirt per dieną? Be paminėtų dantų valymų ir palėtintų? Aš skaitau, kad jums, man to 21-22 metai, tebūnė tiek. Taip, tai jums jau reikia kiekvieną dieną pusvalandį paprakaituoti. Nuo 20 iki 30 prakaituoti pusvalandį reikia. Kada nuo 30 iki 40 reikia valandą neprakaituoti, bet reikia sušilti. Daryti tokius dalykus, kad sušilti. Nu, kada jau 50-60, jau reikia daugiau laiko praleisti ant grindų, raižytis. Ir savo knygoje aš kalbu apie taip, įrodu ir sakau, visi eikite į mano YouTube, žiūrėkite, kokius pratimus darau. Viską, ką aš darau, čia mano mokslai, pradant nuo dineikos ir baigiant visokiais kiniečiais ir afrikiečiais. Ir aš žinau, kas dabar labai populiaru joga ir pilatės. Nereikia mums tokių garsių vardų. Mums reikia kuo paprastesnių dalykų. Taip kaip ir valgyti. Paprasta bulvė yra žymiai sveikesnė, negu jis sumaišytas su majonezu, iš majonezu ir panašiai ir panašiai. Kada aš Taunytės klausiau, o kaip ten reiškia česnako tie lašeliai. Sako, Samueli, kokie lašeliai? Valgyk česnakus. Taip. Tai tas pats, ką mums reikalingi visokie tokie keisti dalykai, kuo paprasti rankšluosis, lazda, sėdime, judame, ką mums reikia, į klubą reikia, tai ten galima sutikti gražių jaunuolių, ar jau panašiai manai, bet aš žaisti golfą labai gerai, ten galima daryti didelius biznius, bet čia nieko nesurišta su kūno sveikata. Kągi, mūsų studijoje viešėjo Samuelis Tasas, didžiulė garbė susitikti čia mūsų studijoje. Dėkoju jums šįryt, tikiu, kad patarimai mūsų žiūrovams ir mums čia studijoje buvo tikrai naudingi ir būtent geros viešnagės. Ačiū. Ačiū.